aš vertinu vis tik tai neigiamai, mano supratimu taip neturėtų būti, nes be visų tų minėjau teisės aktų, vis tik tai teisėjas yra specifinis subjektas ir jo veikla turi atitikti ne tik įstatymo keliamus reikalavimus, tačiau ir teisėjų etikos kodekso reikalavimus. Teisėjų etikos ir drausmės komisijos vadovas sako, kad teisėjams reikėtų visais būdais vengti galimo interesų konflikto. O jei kam neužtenka uždirbamų pinigų, vertėtų pagalvoti apie kitą veiklą. Pinigų rinkimas kažkokiems asmeniniams tikslams, tai mano galva tai yra netoleruotinas dalykas. Nes pirmiausiai mums tada kyla, kas mokėjo, už ką mokėjo ir ar tai nesusiję su teisėjo nagrinėjimom bylom. Rinkimų tikslai gali būti deklaruojami vieni, o mokančiųjų tikslai gali būti visiškai kiti. Ir vien tokios situacijos sukūrimas, tai manyčiau, jau etiškai yra labai pažeidžiamas dalykas. Tai teisėjai, manyčiau, to tikrai turėtų vengti. Jei kam nors tų pinigų trūksta, tai tegu galvoja, visų pinigų neuždirbsi. Seimo nariai sako, kad Venskienė nepaliauja stebinusi. Esą, kol Seimas sprendžia teisėjos neliečiamybės klausimą, kitos institucijos turėtų pasidomėti jos finansiniais reikalais. Aš manau, kad turėtų mokesčių inspekcija irgi pasižiūrėti, ar FNTT, kas kaip perveda, kokios sumos, kam jos naudojamos, ar tai legalu, ar mokėjimo mokesčiai, ir tie žmonės, kurie perveda, irgi deklaravę pajamas. Bet tai čia kompleksinis klausimas, bet jis keistas, jis turbūt pirmą kartą toks iškyla.